pirmą klausimus paruošęs, aš atsakysiu, kurios geriau žinau. Galima aš pažiūrėsiu klausimą, pasakysiu, kurios geriau žinom, kurios blogiau. Klausimas, pavyzdžiui, nežinos, iš kur kilęs? Kuo susijęs su treneriu? Kaip suktai. Kas yra laikomas Klaipėdos miesto simboliu? Šalia šio simbolio yra įkurtas muziejus po atviru dangumi. Neptūna. Neštau, herbio bokštai yra kažkokie. Nespėliosiu, bandysiu sugalvoti. Jūra. Laivas Meridianas. Teisingai. Paprasta. Ne kiekvieną dieną mes šalia gyvenam salės, mes ten nebūnam. Neuždirbam tiek, kad ten galėtume leisti valgyti. Apie kokį žinomą klaipėdietį kalbama? Rungtyniavo Anglijos Premier lygos Arsenal klube. Įmušė pirmąjį įvartį pasaulio čempionės Italijos vartus atrankinėse varžybose į Europos čempionatą. Danilevičius. Kokia vieta vadinama Klaipėdos miesto širdimi? Anikės aikštė. Žinau, visas Danės. Teatro aikštė. Kiek žinau, tai... 2005-2006 metų sezone Neptūną treniravo vienintelis užsienio specialistas per visą klubo istoriją. Iš kokios šalies buvo šis treneris? Amerikietis. Kokia transporto priemonė Šiauliuose į treniruotes vykdavo Vytautas Šarakauskas? Dviračiai. Dviračiai. Spėjimas, kaip tu dviratininkas tokio nepasakytų? Nuvažinėjau aš truputėlį. Nu, aš važinėju truputėlį, jis važinėjo daug. Kas šios citatos autorius? Manęs klausdavo, iš kur aš semiuosi noro atsidavimo treniruotėms alkio pelnyti taškus. Atsakymas labai paprastas. Žaisdamas krepšinį, aš visada noriu būti geriausias. Jordanas. Gazolis. Petrovi. Kuris Šakiškis, vėliau tapęs krepšininku ir ne tik, nuolat mokykloje turėdavo problemų dėl drausmės. Skais geris, kas daugiau. Ne? Rolas, kas daugiau turėjo? Jis ne tik mokyklai turėjo. Jis tebe turėjo. Pirmasis NBA naujokų biržoje pakviestas australas, tapęs NBA čempionu, yra Andrew Bogutas. O kas antrasis? Vedova. Ja, tas, nu, Baines. O'Neal'as, aš šon, ne? Milsas, ne? Galvedova, ne? Jau čia labai suktas klausimas, tikrai. Tai supratau, kad galim kalbėti. Ne, Irvingas, nu. Tas, ką Irvingas? Jis australas. Nu, kaip man visiškam nesidomėčiam labai NBA, tai gera naujiena. Kuriam automobilių gamintojai priklauso modelis M3? Tai BMW. Nu, ši mašinas mano, ne mano. Apie dviratį paklausiu ir tokį tikrai neatsakysiu. Baidaras. Baidaras dar galit paklausti. Viskas, gavau jau, ramu. Kuris zodiako ženklas eina po Šaulio? Žaragis. Visabė. Yeah. Sekite Lietuvos krepšinio lygos naujienas socialiniam tinkle Facebook.